Sveikimas gerbiamas patronė, šiandien Vitalikas Gojas, pristatysime jums dainą, kurią mes bandom patekti į nacionalinę Eurovizijos atranką. Bet nepraėjom. Nes Vitalikas girtas prikabavo prie Aistės Pilvelytės. Ir prie kitų. Tačiau, kadangi Aistė Pilvelytė nėra tokia jau jauna kaip Vitalikas, Vitalika nieko nesigavo, to pačiu mes buvom ištirti. Bet kitais metais bandysim vėl. Ir ši daina yra apie tai, kad patys išgirsite. Iš taktų rokbašau man širdį raudoną, didelę ant krūtinės, o šalia jos silkutės raiduką ir bonkelį trovą dėktinės.